Sveiki draugai, su jumis Darius ir šiandien turiu labai įdomias naujienas. Trys kubai startuoja naujo projektą pavadinimo EduCraftas. Ir EduCraftas yra skirtas Minecraft švietimui. Ir nuo kitos savaitės startuoja mūsų Minecraft būreliai. Dėl susiklosčiusios situacijos pasaulyje nusprendėme pirmosius būrelius startuoti nuotoliniu būdu. Tai gaunasi apie 5 savaites. Ir kviečiu jumis registruotis į jį. Tai šiek tiek informacijos apie šį būrelį. Būrelio tematika yra Marso kolonijos statybos. Iš viso bus 2 skirtingos amžių grupės, tai yra nuo 2 iki 4 klasių ir nuo 5 iki 8 klasių mokiniams. Kuom yra įdomus šis būrelis? Dėl to, kad jisai bus edukacinis. Ir mes mokinsimės labai daug įvairių dalykų. Tai imant ir programavimą, chemiją, biologiją, matematiką, netgi ir lietuvių kalbos bus šitame būrelyje. Ir visą tai mokinsimės žaisdami Minecraft ir statydami Marso koloniją. Pirmąją žmonių Marso koloniją. Tai va, pirmieji vedėjai šitų būrelių bus aš ir Lukas. Ir pradžioje būrelių bus tikrai nedaug. Kviečiu skubėti užsiregistruoti tuos, kurie tikrai nori. Tai jo, o dėl visos kitos informacijos ir pati registracija educraftas.lt. Laukiu jūsų ten. Iki.